Krista mladenca sad, į mnogą rozdrasilon v njom. Danyliškės, Danyliški, Salkininkai, Salkėniki, Kudrionys, Kudrianai, Kudrianska puščia. Kai kurie kaimai Trako apylinkėse skamba rusiškai, nes čia jau kelis šimtus metų gyvena sembuviai rusai, sentikiai. Danyliškės yra sentikių parapijos centras, nors 20 ir 21 amžius pakeitė sentikių gyvenimo būdą, kaimai užtuštėjo, tačiau jie išliko bendruomenės traukos centrais. Kasmet čia suvažiuoja sentikiai atlikti išpažinties, švęsti Velykų, sekminių, lankyti ir melsis prie savo artimųjų kapų. Cerkvę ketiname restauruoti, atkurti ikonostasą. Savo cerkvę tarpukariu buvo pastačiusi ir Salkininkų bendruomenė. Cerkvė sudegė, bet išliko kapinės. Sentikius daugelį amžių vienė tikėjimas ir giminystės jausmas. Dauguma sentikių atsimena, kad anksčiau kaimuose visi gyveno labai draugiškai, kartu melsdavosi ir dirbdavo. Ne, kiekvienas atskirai, ten visi vienoj vietoj, vienoj krūvoj. Nu, kažkaip tai, nežinau, šiausiai patiko ir viskas. Jis bendruomenės stiprumas. Taip, taip, visi į vieną krūvą. Когда спрашивают, кто такие староверы, я просто отвечаю, надо им родиться, чтобы понимать и знать. Это идет изнутри. Знала, когда пост, когда что кушать, когда радоваться Пасхе. Это все у меня изнутри, это, ну, из семьи. Vis dėlto, kas tokie yra sentikiai? Iš kur jie atsirado Lietuvos žemėje? Sentikybė, rusiškai staravėrija, staroobrečiastvo, tai bažnyčios ir religinės bendruomenės, nepripažįstančios 17 amžiaus rusų stačiatikių bažnyčioje patriarcho Nikono įvykdytos reformos ir saugančios senasis religinės tradicijas ir apeigas. Sentikybė yra savita eschatologinė rusų stačiatikybės atmaina nuo oficialiosios rusų stačiatikių bažnyčios. Maskvos patriarchato, skiriasi ne tiek dogmatika, kiek liturgija ir apeigomis. O be popiai sentikiai, dar ir bažnytinė struktūra bei savitų, kai kurių šventojo rašto bei tradicijos elementų aiškinimų. Sentikių bendruomenė yra viena iš krikščioniškų bendruomenių gyvenančių Lietuvoje ir jau keletą šimtų metų. Ir norint pasakyti kitiems žmonėms, vat, kuo iš kitų krikščionių būtent sentikiai skiriasi, kas sudaro jų dvasingumo pamatą, kokius dalykus reikėtų įvardinti? Iš tikrųjų, sentikiai jau senai gyveno Lietuvoj. Pagal dabartinę statistiką, tai Lietuvos sentikių bažnyčia yra trečia pagal skaitingumą Lietuvos tradicinį konfesiją. Pirmieji yra katalikai, aišku, paskui stačiatikai ir trečiai sentikiai. Ten jie taip mažai mūsų ir yra. Pirmieji sentikiai Lietuvoje atsirado kažkur tai 1710 metais ir pirma bažnyčia buvo pastatyta Rokiškio rajono Bobriškio kaimas, nesenai buvo šventė 300 metų, kai pirma buvo pastatyta bažnyčia ir buvo apjungti visi, ne visi, bet bendruomenė buvo sudaryta tokia, kaip Bobriškio. Sentikiai išsiskiria ilgomis maldomis, žegnojasi dviem pirštais, pripažįsta tik senasias ikonas, liturginės knygas ir apeigas, aštuongalį kryžių, melsdamėsi daro nusilenkimus iki žemės. Sentikių yra ne viena atšaka. Lietuvoje yra bepopiai sentikiai. Jie neturi dvasininkų ir tripakopės hierarchijos, todėl pamaldas veda ir religinės apeigas atlieka iš jų pačių išsirinkti parapijiečiai arba dvasios tėvai, rusiškai duchovnai atsi nastavniki. Bet ta masinė migracija buvo stichinė, jinai nulemta pirmą griežtų sentikių religinių persikėjimų Rusijos imperijoje, kaip po Maskvos soboro 1667 metų sentikių apeigos yra
ir sentikiai faktiškai yra prakeikiami, jie atsiranda už įstatymų ribų, pasaulietinės valdžios persiekimi ir tada griežtai persiekimi pirmuosius 100 metų. Ir tai yra viena iš priežasčių, kodėl jie bėga. Tarp kitko ir Trakų rajone, mes žinome, kad 18 amžiaus 30-metį jau istoriniai šaltiniai rodo, kad va tenais buvo žmonės, kurie pasitraukė iš Rusijos, kad jie yra maskvėnai tuo metu vadino, arba rusai, bėgliai, ir kuriuos vat, tuo metiniu, vat, Petro I kariuomenė čia buvo, šiaurės karas įvyko, iš šiek tiek po karo buvo įvykiai, kai norėjo sugražinti ir gražindavo į Rusiją. Todėl vat, tie sąrašai, tie šaltiniai ir išliko. Kitaip sakant, Rusijos kariuomenė gaudė bėglius iš Rusijos čia Lietuvos teritorijoje, taip pat ir Trakų rajone. Ir tai yra puikus šaltinis Maskvos senųjų dokumentų archyvės saugomas, kur yra šimtai ir tūkstančiai tokių faktų rodančių, kad tas rusų migracija buvo plati. Tai vienas šaltinis, kuris mus kaip tik ir parodo, kad ir Trakuose. Jie Trakų rajone buvo jau 18 amžiaus pirmam ketvirtį, jau būtent su 18 amžiaus pirmoji ketvirčiu ir siejami Daniliškių bendruomenės atsiradimas. Trakų, dabartinis jau Trakų rajonas, ta bendruomenė, kuri ir šiandien egzistuoja, jau labai mažytė. Bet pradžia, kažkainai buvo ir daug didesnė, pradžia kaip tik yra 18 amžiaus pirmasis ketvirtis, tai ir netiesioginiai duomenės patvirtina. Ir patvirtina vėlesnė sentikių ta istorinė atmintis, taip sakytume. Nes mes vat, tikrų duomenų, kad jinai būtent patvirtančių, kad jį vat, Daniliškių cerkėje pastatyta 18 amžiaus pirmam ketverį, tai jie tartum ir neturime. Yra vėlesni pasakojimai, užfiksuoti pavyzdžiui ir bet Kiseliovo Vilniaus sentikių bendruomenės istorijoje, nes ta istorija vilniečiai kaip tik ir lankėsi ir 19 amžiui Daniliškėse. Ir pasakoja, kad kaip tik ir Daniliškėse jau nuo seno Vilniaus krašte egzistuoja bendruomenė ir tai yra kaip tik iš ten mes sužinome, kad ji galėjo būti 18 amžiaus pirmame ketvirtį. Savo skaičiumai jie siekia turbūt iki 180 tūkstančių, bet jau visą tą Lietuvos didžiąją kunigaišystės teritoriją reikėtų turėti omeny, ne tik dabartinę Lietuvą, tai jeigu jie skaičiai laikyti juos patikimais, tai viena jie viršė ir žydų bendruomenės skaičių čia Lietuvos didžioji kunigaištystė. Kaip tiksliai vardinti Lietuvos sentikių atšaką? Nes to atšakų per, na, ir ta pačioj Rusijoje ir kitose kraštuose yra daugiau ten. Aišku, tam yra apie 100 vienetų yra. Spasovcai, Fedosievcai, Česovinai. Į dyračininkį. Pagrindinį tai yra bipopiai ar popiai. Pas mus Lietuvoje tai popių nėra. Pas mus yra bipopiai, neturinti dvasinės hierarchijos. O Rusijoje tai yra jau per pus gal. Atsiradusi dvasinė hierarchija. Yra ten, da, yra, jie turi, turi metropolitą. Ir... Bet gal jie tada gali ir Eucharistiją atlikti jau? Jie viską gali atlikti. Jie, kaip, jie yra kaip, pasakysim, kaip stačiatikiai, tik jie laikosi visų senų kanonų. Kaip ir mes, bet turi dar ir šventikos. Sintikybė organizacinių požiūrių nėra vieninga, jau nuo pat 17 amžiaus to bažnyčios skilimo pasidalina į dvi didžiasias pakrypas, tai yra popininkus ir bepopius. Lietuva iš karto, sakysim, kad dabartinės Lietuvos teritorija visi sentikiai yra bepopiai. 18 amžiui čia buvo paplitę taip pat bepopiai, bet tik tai viena iš jų pakraipų pagal Feodosijaus Vasilievo, tai žymaus teologo, dvasios tėvo, ankstyvosios sentikybės vardą jie gauna Fedosėjingų pavadinimą. Ir tie, kurie nepripažįsta santokų, ir vadinami fedosėjinkais. Nu, kol kas apsiribokim taip, nes reikalas šiek tiek sudėtingesnis, nes be popiai ankstyviai visi nepripažino santokio ir pamoro. Jeigu vas imti apie garsų įvygo vienuolyną, tie irgi nepripažino santokio, bet jie tada ginčiojasi dėl senųjų taip vadinamų santokio, dėl užrašo ant kryžiaus. Tokių detalių, kurios atrodo šiandien nu, ir nereikšmingos, bet tuo metu jiems tai buvo viena reikšmingi dalykai, kuriuos juos galėjo suartinti arba atskirti. Bet Lietuvoje plinta fedosėjininkai. Dauguma jų yra šitos pakraipos.
Bet dabar Lietuvos santykiai santuokos sakramentą pripažįsta. Taip, dabar pripažįsta ir oficialus jau bažnyčios pavadinimas yra Lietuvos santykių bažnyčia, arba jeigu pažodžiu versti Lietuvos senųjų stačiatikių pamorų bažnyčia. Tai yra ta bažnyčia, kuri iš tikrųjų pripažįsta santokos sakramentą ir tris tuomet sakramentus. Tai yra krikštas, išpažintis ir santoka. Kada že rozy rasvėly, дети еврейских созвал он, они сорвали... Даниліškės drauge su Vieviu sudarė 116 asmenų Trakų sentikių bendruomenį. Daniliškių kaimas galėjo atsirasti jau 17 amžiuje. Seniausias dokumentas siekia 1822 metus. Jame paminėta, kad sentikiai įsikūrė dvarininkų Riomerių žemėse. Žmonės pasakoja, kad žemė pirkta auksu. Tai liudytų, kad dalis sentikių buvo gana turtingi žmonės, kilmingi bajorai ar pirkliai. Padavimas byloja, kad kaimą įkūrė toks Danila. Danilišky, kada tak rasказывали, что мол приехал один какой-то там человек и вот он начал рубить лес, вырубал лес, и начал строить дома. И вот Данила его вроде бы как бы звали, и поэтому Данилишки. Tai vat vienas iš pasakojimo Daniliškio atsiradimo kaip tik ir yra, vat atėjo į šitą vietą žmogus vardu Danila ir nuo čia įkūrė, turėjo daug vaikų, įkūrė, įsikūrė ir nuo čia ir kaimas pavadintas Daniliškėmis. Nors Daniliškės vat, labai lietuviška priesaga rodytų, kad rusai kitaip turbūt kaimą pavadintų, bet legenda tokia yra. Kaimo viduryje stovi cerkvė. Dabartinė Daniliškių cerkvė statyta 1926-31 metais. Ją sudaro erdvi maldos salė ir gyvenamieji popo šeimos kambariai. Cerkvė aptarnavo Onuškio bei Stakliškių apylinkėse gyvenusius bendruomenės narius. Deja, sovietmečiu ji buvo apvokta išvežtos ikonos. Lietuvos nepriklausomybės pradžioje maldos namus būtinai reikėjo remontuoti. Tam susitelkė visa bendruomenė. Ar jūs atsimenat, kai šitą cerkvę remontavo? Atsimenu, čia kiek tai pinigų mes irgi taip padėjom, susidėjom. Nu, čia pati bendruomenė. Jo, jinai buvo labai apleista jau tas. Ir stogas tekėjo, bet jo, prisimenu, kaip tai prisimenu. Kiek tai davė šitą duchovenstvą, kaip staravėro, šitą apščiną, kaip vadinasi, bet kiek tai mes čia dėjom tai pinigėlio. Nu, taip buvo, daug maž kiek prisimenu, taip buvo. Ir vyrai savo rankomis darė? Ne, čia rado tokių meistrų, lyg tai vienas buvo kaip vykdėtojas iš Vilnių, tai visi vietiniai čia buvo, tai kas kaip, nu, galėjo, tai padarė. Šalia Daniliškių yra aukštas piliakalnis, Totorių kalnas, tačiau vietos sentikiai paprastai jį vadina Gara Kapets. Tarpukariu čia važiuodavo lietuviai inteligentai ir karininkai. Užsikopę ant aukšto piliakalnio tikėdavosi pamatyti okupuotų Trakų ir Vilniaus. Dabar apylinkės apsodintos miškais, tad taip toli matyti būtų sunku. Vietiniai prie piliakalnio patirdavo kitų nuotykių. Grįždami iš šokių matydavo kažką ryškiai šviečiant ant jo. Vieni sakė, kad ten cerkvė pradingusi. Kiti, kad faraono lobis taip spindi. Piliakalnio atsiradimas aiškintas, esą jį supylė žmonės. Būt buvau užlipus, labai sunku užlipti ant pačio kalno, bet matosi, pavyzdas labai gražus nuo to kalno. Užlipti, kol sveikesnis kojas buvo, tai taip. Chadėlį jau į metų gorą? Nu, rančiai mes očin chadėlį. Sėdam, nu, dabar, kad užai, tam nikto nechodė, tam lės zaros, ir visi, tak očin užai. Плохо. Надо искали золото. Ну, кто-то там пробовал искать. Из наших или из приезжих? Не, не знаю, с приезжих, может, там есть такое углубление в одном месте, такое углубление они искали. Правда это, неправда? Не знаю. А вам что, дети рассказывают какие-то байки про эту гору?
отец еще раз сказал, говорит, когда они все уходили, и они носили всю землю, кто как мог. И выносили, кто чем мог, и как мог, и выносили, говорит, насыпали, и вот по этому виде такой шляпы образовался этот город. А кто? Жители какие-то, когда-то. Ну, вот шутили там взрослые, когда мы дети спрашивали, что за гора, она такой красивой формы, сейчас она вот деревьями заросла, а тогда очень красивая форма была. Мы, конечно, на нее ходили, мы вот и друзья к нам приезжали из Кидайни, и католики, неважно, мы с друзьями сюда такие походы делали, культурные очень, чтобы показать, что у нас такое есть. Значит, ну как бы взрослые шутили, что солдаты Наполеона наносили ее шапками. Ну вот, вот это нам детям что говорилось. Демаркаційна лінія тарп Лietuvos ir Lenkijos ėjo per Daniliškių laukus. Siena tarp valstybių žymėjo aukštos kartys, kurių viršūnėse buvo iškelti šiaudų pėdai. Todėl žmonės praminė ją šiaudinę sieną. Ji padalino Daniliškių parapiją į dvi dalis. Daniliškės liko Lietuvoje, o Salkininkai Lenkijoje. Abiejose valstybėse sentikių kultūra tuo metu klestėjo. Bendruomenės Daniliškės viena seniausia, galima taip sakyti, bendruomenė, kuri nuo 18 amžiaus pirmo ketvirčio egzistuoja, turi savo istoriją, o sentikių laikui bėgant 19 amžiaus, 20 pradžia pasidarė daug ir tradiciškai sentikiai mėgsta keletas kaimų arba vat, didesnė bendruomenio dalis kurti savo maldos namus. Ir taip susikūrė ir bendruomenė Salkininkuose, kuri 20 amžiaus pradžioj susiformuoja, greičiausia tai tas pas Daniliškių parapiečių dalis, kurie vat, norėjo turėti savo namus. Ir mes žinome, kad 20 amžiaus, 40-metį jie pasistato gražią, vieną gražiausią, vat, medinės, liaudiškos tokios architektūros cerkvę. Ir tuomet egzistuoja dvi bendruomenės Trakų rajone. Bet sovietmetis viską pakeitė ir netgi vienu metu Daniliškių bendruomenė valdžiai griežtai spaudžiant buvo išregistruota, tai praktiškai nustojo veikti, liko Salkininkų bendruomenė ir tada liko vėl viena, bet dėja Salkininkų maldos namai sudegė 60-mečio pabaigoje ir tartum vėl istorija pasistuko taip, kad Daniliškis vėl tapo sentikių centru, nes ten ir buvo maldos namai, jie buvo tik tai formaliai neveikiantis ir vėl Daniliškis tapo tokius svarbesnių centrų ir kurie lieka iki šiol. Bet kapinės tiek Daniliškise šalia maldos namų, tiek Salkininkuose rodo ir tiesiog byloja apie tą praeitį, kad čia buvo dvi bendruomenės. Daniliškiams turbūt tam tikrą prasme galima sakyti, kad nepasisekė. Nubrėžus demarkacinę liniją, dalis vos ne pusė arba ir turbūt didesnė pusė parapijiečių taip ir liko Lenkijos valdomai teritorijai, Daniliškiams liko tai, kas liko. Ten buvo apie 130 ar daugiau žmonių, o tai 19 amžiuje Trakų rajone buvo virš 2000 sentikių. Tai įsivaizduokite, kokie pasikeitimai tą bendruomenę lydi. Ir mes žinome, kad Daniliškis tai ne pats geriausias laikas tai bendruomenė, nes parapijiečių tiesiog jos paėmė ir politinės sienos atskyrė, padalino. Turėtume pasižiūrėti, kaip atrodo Salkininkų tuometinė cerkvė, viena gražiausių, aukšta, tiesa, dekoras kuklus, bet tai yra savotiškas liaudies šedevras, mano akimis, Lietuvoje, kai jis pastatytas 20 amžiaus 40-metį. Aišku, nebe garsios pimenų verslininkų, mecenatų ir religinių veikėjų, pimenų giminės pagalbos, bet to ir valstybė, Lenkijos valstybė tada rėmė, šiek tiek finansiškai rėmė sentikių bendruomenės Lenkijos teritorijoje ir tie santykiai buvo pagerėję Lenkijoje ir Lietuvoje. Ir čia atskira tema, kad tarpukaris tiek Vilniaus krašte sentikiams, tiek Lietuvoje buvo vienas tokių didžiausių pakilimų, kuris galbūt prasidėjo, reikėtų sakyti, ir Rusijos imperijoje 1905 metais. Salkininkų mergelės Marijos užgimimo vardo cerkvė buvo puikus medinės architektūros pavyzdys.
Ji priminė 16-17 amžiaus Europinės Šiaurės Rusijos dalies cerkves. Žmonės prisimena ją stovečią ant kalvos prie kapinių, kur dabar ariamas laukas. Nuėjus ten pasijunti, lyg būtum pasaulio centre. Gieda vyturiai, ganosi stirnos, praskrenda gervės ir tyla. Žmonių mažai belikė. И помню, когда все всеночное было, но все же молятся всю ночь, и когда читают ночью. Так помню, отец мой, Зина, вставай, идем домой, уже отмолились, а я уже под скамейкой залезла, уже сплю. Ну, малое было. Это когда Пасха, да? На Пасху, да, на всеночную. А много приходило людей? Много приезжали из той деревни оттуда, там Станиславовка, оттуда приезжали, из Кудрян приезжали, со всех сторон на лошадях приезжали. Но раньше машин же не было. Да. На лошадях. Такой красивый забор вокруг церкви был, брамки эти были всегда. Ой. А как изнутри выглядела церковь? Очень тоже красиво было, икон было очень много. Ну, как и в церкви было. И крылось этот, и скамеек полно было так само сидеть. Она побольше, чем в Данилишках? Больше. Больше и высокая очень церковь была здесь. Угу. Отсюда видели очень... бы ее? А? Из своего дома видели церковь? Не, я уже не помню. Угу. Да, наверное, было видно, а когда в лес пойдем по ягоды, то слышно, когда звонят. Но кого хоронят или праздник, мы в лесу уже там, ой, как там лес этот, Слобода называется, угу. Может, 12 километров туда по ягоды ходили. Уже слышно, если кого хоронят, а мы в лесу. Или на вечерню вечером звонят, уже угу. Слышно было. Очень звоны были хорошие. А колокол имели? Не, там, там рейка такая длинная была и молотком. Ну, звон какой был, звонкий, красивый. Далеко-далеко слышно было. Ну, я аж присимену что-то церкви. Текрей. Пас меня даже куртые на мосе, и районо отравкано. Без судяги. Ну, кайп шняка католиктый, кайп шита звова, ну, перкунос кайп. Шняка бува, как, ну, падеги специальные. Типа, что, и что ли, гердею католиктый. Reikėjo jį ten restauruoti, bet kam tai nepatiko, kad nedaryti rekonstrukciją, sudegė vienu žodžiu. Gražu buvo, tai mhm. Ant kalno, taip matosi, iš sąlyginkų, kaip mhm. Paminklas senoviškas, taip manau. Bet ten arčiau kapinių kažkur? Taip, tik ten mūsų kapai, staravyrų būna, kaip laidotuviai, tai visą laiką ten toks, nu, skan. Kiekviena bendruomenė turi svarbių, įdomių žmonių, kurie padeda tai bendruomenė išlikti, perduoti vertybės. Žinoma, svarbiausiai asmenys sentikių kultūroje yra dvasininkai, mokėję skaityti, giedoti, laikyti pamaldas. Religinis raštingumas puošdavo kiekvieną bendruomenę žmogų ir suteikdavo ypatingą statusą. Nu, tai pas mus buvo tokie kaimynas. Taip, jisai, nu, pas jisai toksai labai tikintis buvo, pas jį didelis namas, tai mes anksčiau eidavom pas jį iš pažinties. Paskui atsimelstą iš pažinties, visi susirinkdavom pas juos namuose. Ten jisai labai toksai daug tikintis buvo. Kad... Nu, ir čia buvo trys namai, trys tokie, nu, kaip giesmininkai, kaip jie tokie. Ну, как попой, так и панкщау по каме. Как я скидывала русскую колбу? Батюшка. Батюшка, это бы сакидывалось. Да? Те, куря долгие обси скайли, те, куря мещат калили. Да. И было три стоки каме? Только три вообще там каме было. О, венас был, я углавнялся, то и было Петкенишкой каме. Петкенишкой? Ранцев там было. Так сусериндовым весу, так и мокимся по бичке. А какие эти батюшки были? Был, как я помню, Алексеев Аким Акимович и Ранцев. Ранцев, этот здесь похороненный на этой могиле, 105 лет прожил Ранцев. В Ранцево тоже много детей было. Давно отвожу речь в Вильню. И постовий, так сказать, посмус Гришев. Вардас о поварде. Бояров. А певчие из деревни местные были? Да, были из деревни. Ранцев Иван и Ранцев
Кузьма. Это и мужчины пели? Да, мужчина. Женщину? Женщины, я не помню, что женщины. Вот и мужчины были. У них очень такой голос был звонкий, красивый такой. Ну, как запоют сразу. А вот это религиозное образование, это, конечно, шло только из семьи тогда. Из поколения в поколение передавали. Mm-hmm. Царство Небесное, моя прабабушка, которую я не помню, конечно, и не видела, она умерла в 57-м году. Она была очень религиозно грамотная. С рассказов моей бабушки, mm-hmm. она была очень тактичный человек, очень грамотный. Чего не хватает сейчас у нас? Она очень умела с людьми общаться, никогда не повышала тон ни на кого. Знала все молитвы. Но она знала от своих родителей. И она передала это моему папе. Нарезку кайме prie Trakų gyveno toks Rancevas, pas kurį važiuodavo žmonės gydytis, nes jis maldomis gydytavo. Taip, šis reiškinys yra labai plačiai paplitęs, jis labai gerai dokumentuotas. Tikrai sentikiai pasižymėjo būtent tokiom liaudės gydymo užkalbėjimais. Būdais, nors kita vertus, jūs kaip folkloristė pati turėtumėt žinoti, kad dažniausiai svetimas, o ne burtininkas, jis yra stipresnis, galingesnis negu savas. Ir tuomet, reiškia, pas ne sentikiai arba ne rusai važiuoja pas rusus, o ne, o rusai dažniausiai dar kreipiasi į kitus tiesiog, nes svetimas žodis yra paslaptingesnis, ten pažįstamas kažkoks tai tekstas ir jis atrodo, kad jis turi kažkokią tai tokią, nu, stipresnę galią, ne? Nors kita vertus, be abejo, sentikių kaip liaudės kultūra yra labai paplytęs reiškinys, tas užkalbėjimas ir, tarkim, mes kai važinėdavom į ekspedicijas ir kartu su profesorium Novikovu, mes tikrai užrašėme labai daug ir užkalbėjimų, ir pasakojimų apie sėkmingus išgydymus, o ne užkalbėjimų dėka. Ir dažniausiai viskas buvo tikrai minima, kad visi, kad tai sentikiai užsiminėjai tik tai tą baltąją vadinamąją magiją. Tai yra, jie gydo maldomis, tai yra arba ikona šventųjų kryžium, ten kažkokia malda. Ypatingi žmonės buvo tie, kurie gebėjo perrašyti šventas knygas. O knygos, kaip ir ikonos, yra vienas svarbiausių sentikių kultūros atributų. Su knygos perrašymu susijęs vienas įdomus istorinis epizodas. 1863 metais Trakų kalėjime, kuris tuo metu caro valdžios buvo įrengtas buvusiame Bernardinų vienuolyne, kalėjo sentikis. Būdamas nelaisvėje, jis perrašė maldų knygą, kurią dabartiniai mokslininkai surado jau kitoje parapijoje. Kadangi jis buvo raštingas, jis užsiėmė tą dar rašytinė perrašinėjimo veikla, greičiausiai tai buvo kažkoks tai užsakymas visgi vietinis. Jolab, kad knyga paskui liko pas vietinius sentikius. Sentikių ikonų negali tapyti kito tikėjimo žmogus. Šiandien Lietuvoje yra vos du asmenys ikonų meistrai. Vienas jų – Georgijus Jakovlevas, kuris nutapys Šventos Trejybės ikoną Daniliškių cerkvės ikonostasui. Taip pamažu bus atstatyta vagių padaryta žala. Ну было очень печально, когда одно утро папа приезжает и поехал на работу и тут же возвращается домой, очень расстроенный, потому что по дороге он нашёл вот эти вот киоты, рамочки. Mm-hmm. Он всё нашёл на дороге. Валялось. Всё валялось на дороге. Он всё это собрал, это было такое печальное очень, ну такая неприятная новость. Печальная очень. И оказалось, что ночью обворовали церковь. А он утром ехал на работу, все это нашел. Все, что он собрал, он вернул сюда, привез. Mm-hmm. И вот это результат того, конечно, этот киот, это очень дорогая работа, это старинный очень киот. Но вот видите, в каком плачевном состоянии. Значит, его как-то не смогли увезти, где-то растеряли по дороге. Mm-hmm. Вот такое воровство. Конечно, это и полиция была, и милиция тогда, но ничего не нашли абсолютно. И вот таким образом наша церковь вообще обеднела в этом плане, что мы остались без икон. И сейчас как бы у нас тоже их очень мало. Сейчас вот мы хотим купить Пресвятую Богородицу. И у нас на реставрации икона Святого Николы, угу. потому что нам подарили, но она обгорела. И очень такая, где-то на пожаре пострадала.
подарили нашему храму эту икону, мы ее дали на реставрацию. Тоже ждем, когда вот отреставрируют, и будем молиться. А было, как уже сказали жмонės, икона скиртас давануоти santokos proga, kad tai jau būtų šeimos? Nu, tai labai daug būna, tai v principi, nu, nu va čia ikona, va aš noriu parodyti, čia tik pradžia tos ikonos. Čia va čia Jėzus Kristus ir čia, tai žmogus savo užsakė šitą irgi ikoną, čia Angelas Sargas, čia Šventoji Ana. A būna, pavyzdžiui, vat, netgi aš, kada mano dukra, kaip sakoma, ištikėjo ir aš padavanojau Dievo motiną, iš vienos pusės buvo Elena nupaišyta šventoje, iš kitos Gavrilas, angelas. Nu, vat, specialiai, vat, kaip sakoma, į dukrą ir į mano žentų, sakysim, specialiai. Netgi, vat šitą ikoną, vat, va, niekaip negaliu dabaigti. Čia taip vadinama merna ikona. Merna ikona pagal išmirą. Čia suprat, kada vaikas gimsta, jis turi savo, nu, vat pradžioj, 50 cm, 48 ūgis, taip. Tai vat darosi lenta pagal, vat pas mane atrodo, 53 mano buvo anukas, Danielius, Daniel pavadimimas. Ir vat aš nupašiau tokį, vat turiu nupašyti, vat ikoną nedabaigtą. Paišysi tokį ikoną specialiai vaikų, pagal jo ūgį, ir pagal jo vardą, pagal išventų. Supratot, čia v principi labai gera tradicija, kada žmogus išauga, jau, sakysim, taip, jūs pažiūrėjo ikoną kabą, vat aš toks buvau tokia ūgė, nu, plus dar, nu, pašytas tavo šventasis, žinot, čia, nu, ikona ant visą gyvenimą. Greičiau už trejybės ikoną į Daniliškės turėtų atkeliauti Švento Nikolajaus ikona, kurią dabar jau beveik baigė restauruoti. Taip, šitą ikoną atsirado prieš gerą pusmetį, iš Daniliškių kaimo cerkvės ir jinai buvo labai stipriai apdegusi, ypatingai nugarinė pusė ir apatinė dalis, ties šita va čia praktiškai ir nebuvo tos ikonos. Ir buvo ir čia atšokė, ir šonai, ir tokios kaip puslės galbūt. Tai šitą dalyką teko visą sutvarkyti. Visą tapybą pradžioj reikėjo, kiek jos belikė buvo, nu, daugiausia va, viršutinė dalis, ją sutvirtinti, tvirtinasi su odos tokiais klyjais specialiai paruoštais, o po to jau, kada jau pati tapyba, pats sluoksnis sutvirtėja, tada jau galima pradėti tvirtinti pačią medieną, kuri yra labai stipriai sudegusi. Viskas čia va, yra su anglėje. Ir šitos anglis kaip ir iš pečiaus tepdavo. O po to jau, kada viskas sutvarkyta ir mediena, ir tapyba, tada jau yra meninis toks restauravimas, tai yra dedamas iš išbirėjusias vietas restauracinis gruntas ir jisai lyginamas su tapybos paviršium. Ten, kur nėra, nu, kur tiesiog tas gruntas nukritęs tais gabaliukais. Tas, kas sudegė, va, šitose vietose, tas, kas sudegė, jau nelabai ką ir atstatysi, va, bet tos va vietos, va, kur gruntuotos, va, čia visi pakraščiai, viskas yra retušuota ir privesta prie autentiškos spalvos. Tai va, tai aš tokį bendrą retušą padariau, o po to jau visas smulkmenas va ir šituos va užrašiukus ir pačias aureolės ir ant knygos raštų šituos jau darys ponas Georgijus. Pavasarį Daniliškėse džiugiai švenčiamos religinės šventės. Atokiai nuo triukšmo esantis kaimas tikra atgaiva. Belieka tikėtis, kad vis daugiau jaunų sentikių šeimų sugrįž gyventi į protėvių žemę. Jis atbalavės apustašom, kak ty splėsioš sėbė vienok, v tvojom sadu net volšė ros. Вы позабыли, что шипы.